Tiesos akibrokštai. Aš šiandien siūlyčiau pratęsti dar tą temą apie įstatymą nevok ir negeisk svetimo turto. Today we'll continue talking about the commandment to not steal and to not wish for others' riches. Todėl, kad Dekalogas tai taip pačiu bendriausiais bruožais pasako. And the Decalogue talks about these things in very universal terms. O visas gyvenimo situacijas ir detalės, but the specific circumstances that occur in everyday life, tyrinėjam iš švento rašto, we explore those from the Holy Scriptures ir iš logikos dėsnių. And from the laws of logic. Kaip taikyti įstatymą nevok įvairiose situacijose. And by those two things we try to find out how to apply that law to a concrete situation in everyday life. Taigi mes nagrinėjam teisingus ir neteisingus nuosavybės įsigijimo būdus. And so we talked about the right and wrong ways of obtaining property. Kada bus vagystė, kada nebus vagystė įsigyti turtą. In what cases it would be a robbery to gains a property or it wouldn't be. Šiandien dar mes pakalbėkime apie keletą būdų įsigijimo nuosavybės. Today let's talk about several more ways of obtaining property. Tai draudimas, lažybos ir lošimas. And that would be by bets and by insurance, yeah. Apdraudimas. Insurance now. Apdraudimas yra sutartis. An insurance is a contract. Pagal kurią draudėjas už tam tikrą mokestį. A contract by which the one that insures the property sutinka atlyginti nuostolius, kuriuos netyčia turės apsidraudusieji. And that insurer commits to repaying the various harm caused to the property to those that bought the insurance. Kaip jau anksčiau minėjau, and as I said previously, kuomet būtinai reikia apdrausti turtą gali ir gyvenantis pagal Toros mokymą žmogus. And insurance can be bought by people that live by Torah. Tik reikia žiūrėti, nes tai labai svarbu, kad draudimo sutartis būtų teisinga. But it is very important to make sure that the insurance contract is right. Dabar, kada draudimo sutartis teisinga, kada neteisinga? So, when is that contract of insurance right and when is it wrong? Kad draudimo sutartis būtų teisinga, privalo būti 3 sąlygos. That an insurance contract should be just, it needs to fulfill 3 conditions. Pirma. The first one. Kad draudimo mokestis atitiktų apdraustam daiktui gresiančių pavojų tikimybės. That the insurance, the amount that the insurance will repay to an object that would be harmed, it needs to be compatible with the probability of that object getting harmed. Ir toj sutartį privalo būti numatyta, kad draudėjas turėtų šiek tiek pelno. And in that case, it should also be taken notice that the insurer should make some profit of that. Čia pirma sąlyga, kad draudimo sutartis būtų teisinga. This is the first conditions that the insurance contract would be right. Antra.
The second condition. Kad apdraudžiant būtų pilnai nurodyti grėsintis apdraustam daiktui pavojai. When the insurance contract is made, it needs to be the dangers that can occur to that object, to that insured object must be noted, must be written down. Yeah. Jeigu žymi tų pavojų dalis yra nutylima sutartį, draudimo sutartis turi būti negaliojanti. If a major part of those dangers are not mentioned in that contract, then that contract is not just. Apdraustasis neturi teisės reikalauti atlyginimą, jeigu jis turi nuostolių. And the person that bought the insurance has no right to ask for a repayment. Trečia. The third condition. Privalu, kad draudėjas būtų pajėgus atlyginti nuostolius. It is necessary that the insurer would be able to repay the harm made to the property or the object. Kitaip tariant, draudėjas turi tiek teisų imti draudimo mokestį. And or in other words, the insurer has the right to take the insurance tax. Kiek yra finansiškai pajėgus apdrausti? As the tax can be the higher, the more that person is capable of insuring greater amounts. Žinoma, nėra būtinybės, kad jis būtų pajėgus tuoj pat atlyginti visus nuostolius vienu metu. But it is not necessary for the insurer to be instantly able to repay the harm that is made to the object. Nes, pavyzdžiui, kokios nors stichijos metu tiesiog būtų neįmanoma tai padaryti. Because, for example, in hard natural conditions like tornadoes, it would be very hard to do that. Bet draudėjas turi būti pajėgus per tam tikrą laiką, per kažkokį laiką atlyginti tos nuostolius. But the insurer should be able to, in a determined time, to repay those things. Jeigu draudėjas apskritai nepajėgus atlyginti nuostolių, tai tas draudimas jo negaliojantis. And if the insurer is not able to repay the harms that occurred, then that insurer has no right of making that contract. Tai va, kai šitos trys sąlygos yra, draudimo sutartis būna teisinga. So when we have these three conditions, the insurance contract is right. Jeigu bent vienos sąlygos draudimo sutartis neteisinga, and if at least one condition is not fulfilled, then the contract is not right. Todėl tokia sutartim draustis yra nuodėminga. And to insure oneself with such a contract would be a sin. Draustis ar drausti? To insure or to get insurance. Draudimo sutartį sudariusios šalis, the parties that have made that contract of insurance privalo griežtai laikytis visų sąlygų, kurios pačios nustatė tarp savęs. Both parties must strictly obey the things that they stated in that contract. O taip pat privalu laikytis ir valstybės įstatymų, kurie reguliuoja draudimo procesą. And it is also necessary to obey the laws of the state that regulate those insurance contracts. Ir savaime aišku, and it is easily seen, kad jeigu apdrausto daikto savininkas pats sąmoningai padaro tam daiktui žalą, that if a person that has insured an object and made harm that object, him or herself, tai neturi teisės reikalauti draudėjo atlyginimą arba imti draudimo atlyginimą. So in that case, that person cannot ask for a repayment for that harm or get it. Tai būtų sunki nuodėmė. It would be a very hard sin. Ne tuo atveju, jeigu valstybės įstatymai ir teismas priteistų, kad reikia paimti atlygį. Even in that case, if the state or the state's laws would let that person
be repaid for that object. Nes pagal Dievo įstatymus tai vis tiek būtų vagystė. Because according to laws of God, it would be a robbery. Tiek su draudimu tada. That's all for insurance. Dar vienas turto įsigymo šaltinis tai yra lažybos. And another way of obtaining property are bets. Apibrėžkim, kas yra lažybos. What is a bet? Lažybos yra nuodėmingas užsiėmimas, Betting is a sinful activity, kurio mes daryti negalim. and we cannot take part in this activity. Tik čia reikia išskirti du atvejus. But we must separate two cases. Kada lažybos yra lengva nuodėmė ir kada lažybos yra sunki nuodėmė. One case is when the participating in bets is not a harsh sin, and the other case when participating in a bet is a hard sin. Nes turto įsigijimo lažybų keliu nebūna nenuodėmingo. Because there's no way of obtaining property through betting that is not sinful. Gali būti tik sunki ar gali būti lengva nuodėmė. It only can be a hard or not a hard sin. Tik toks skirtumas. That's the only difference here. Kad lažybas būtų lengva nuodėmė, turi būti irgi kelios sąlygos. The act of betting would be an easy sin. There needs to be a few conditions fulfilled. Keturios sąlygos. 4 conditions. Pirma. The first one. Atlyginimas už laimėjimą turi būti toks pat, nesvarbu, kurį pusę laimėtų. The repayment for a win must be the same to both sides. Nebent viena pusė sąmoningai pasiūlytų ir sutiktų su mažesniu atlyginimu. Or if one side, one party would accept to a lower repayment. Tada bus lažybos maža nuodėmė. And then in this case the betting would be an easy sin. Bet jeigu viena pusė, kur išlošus gautų didesnė negu kita pusė, tada bus sunki nuodėmė. But if during a betting one party would unproportionately have a greater win than the other party, then it would be a harsh sin. Antra, kad lažybas būtų lengva nuodėmė. And the second condition that the betting wouldn't be a harsh sin. Reikia, kad dėl dalyko, dėl kurio lažinasi abi pusės būtų maždaug lygiai netikros, neįsitikinusios. It needs to be that the chances of winning would be the same for both sides. Jeigu viena pusė bus visiškai tikra dėl rezultato, and if one side would be absolutely certain for the outcome of the bet, lažybos bus sunki nuodėmė. The betting would be then a hard sin. Išskyrus tuo atveju, jeigu laimėtojas nepaimtų atlyginimo. Only except those cases when the winner wouldn't take the win. Arba kita pusė žinodama tai vis tiek prašytų, kad būtų lažinamas. Or if that person, the other party knew that their chances of winning, they do not have a chance of winning, but they still went into it. Trečia. The third condition. Kad lažybų turinys, kad lažybos būtų lengva nuodėmė, turi būti lažybų turinys doras. That the sin wouldn't be harsh that concerns betting. It needs to be that the object of the betting, the win, should be virtuous or honorable. Todėl sunki nuodėmė bus, jeigu, pavyzdžiui, lažinamasi bus kas daugiau suvalgys arba išgers. And it would be, for example, a harsh sin if you would bet another person on who would drink more or eat more. Nes tai yra žalinga sveikatai.
ir netgi pavojinga gyvybei. Because this is harmful for the health and dangerous for one's life. Arba kuris ten daugiau kartų svetimaus paleistuvaus. Or a bet who will commit adultery more than the other. Taigi tokios lažybos bus nuodėmingos. These types of bets would be sinful. Dėl to, kad jų turinys nuodėmingas. Because their content is sinful. Ketvirta. The fourth condition. Kad lažybos būtų lengva nuodėmė. So that the bets would be not a harsh sin. Reikia, kad lažybų atlyginimas nebūtų didelis. It needs to be the case that the win shouldn't be very big or high. Jeigu atlyginimas lažybų didelis, if the win of the bet is high, tai bus bereikalingo eikvojimo nuodėmė. Then it would be a sin of wastefulness. O taip pat didelis atlyginimas sužadina besilažinančių žmonių žemas aistras. And the huge win that is promised raises very primitive desires in those parties. Taip pat didelis atlyginimas labiau skatina sukčiavimus visokius. And also very high bets make it the case that it is more often that cheating will happen. Bent jau tampa proga skatinančia sukčiauti. Or at least the high bets become a chance for cheating. Jeigu lažybose bent viena iš šitų keturių sąlygų pažeista, and if during these bets at least one of these conditions are not met, tada lažybos yra sunki nuodėmė. Then the betting is a harsh sin. Kas yra sunki nuodėmė? What is a harsh sin? Sunki nuodėmė tai nuodėmė, už kurią privalai atlikti atpirkimo veiksmus. A harsh sin is such a sin that for it you must do acts of repentance. Jeigu neatlyginsi už tai gerais darbais, tai tada gausim bausmę, ligą, kančią, netektį. And if you do not repay to God these sins through one's good acts, then a harsh punishment will be imminent. O taip pat išpažinties metu sunkią nuodėmę privalu pasakyti nuodėmklausiui. And during and when you when you confess your sins, you must mention that those harsh sins that you have committed. Nes už lengvą nuodėmę bausmė nenumatyta Dievo. Because for not a harsh sin, for a light sin, there is no punishment foreseen by God. Net jeigu jos neatlyginsim gerais darbais. Even if we do not repay that punishment with our good acts. Ir lengva nuodėmė neturi būtinybės būti išpažinta per išpažintį. And a light sin does not need to be confessed necessarily. Tačiau mažų nuodėmių taip pat reikia vengti. But it is also the case that we need to avoid light sins. Kadangi jos sukuria įprotį. Because those light sins form a habit. Įprotį, toj srity nuodėmingai elgtis. Form a habit to act sinfully in that area of affairs. Ir darant dažnai mažas nuodėmes, nevengiant jų. And when we easily let ourselves commit those light sins without avoiding them, anksčiau ar vėliau tai pereis į sunkią nuodėmę. Sooner or later those light sins will become harsh sins. Mhm. Tai va, tai jeigu visos šitos keturios sąlygos yra, tai tada lažybos bus lengva nuodėmė. But if we have all these four conditions met, then the betting will be a light sin. Dar vienas
nuodėmingas nuosavybės įsigijimo būdas And another way of obtaining property sinfully yra lošimas. is playing, gambling, yeah. Playing. Lošimas tai sutartis, The act of gambling is a contract kurią lošiantysis nusistato sumokėti atlyginimą tam, kuris laimės. in which the player accepts to pay somebody if they win. Lošimas visada yra nuodėmė. Gambling is always a sin. Tik reikia dabar mums išskirti, kada lošimas būna sunki, o kada lengva nuodėmė. And now we need to differentiate when the gambling is a harsh sin and when it is a light sin. Lošimas bus lengva nuodėmė tada, kai bus šešios sąlygos įvykdomos. Gambling will be a light sin when there are 6 conditions met. Jas visas dabar panagrinėkim. Now let's explore all of these 6 conditions. Pirma, lošimas bus lengva nuodėmė, First, the first condition, gambling will be a light sin kai lošiant bus vengiama when during the play, bet kokio sukčiavimo. when during the play any type of cheating will be avoided. Jei lošdamas laimi sukčiavimu, But if one wins by cheating, tai jam privalu ne tik neimti to, ką jis laimėjo, then in that case, for the person that cheated, it is that person should avoid taking the wins, bet ir atlyginti kitiems, kurie būtų išlošę, jeigu sukčius nebūtų sukčiavęs. but also that person that cheated must repay to other people that played that would have won if that person did not cheat. Antra sąlyga, The second kad condition, lošimas būtų kvalifikuojamas kaip lengva nuodėmė, that the act of gambling would be qualified as a light sin. turi būti, kad kartu lošiantieji būtų maždaug lygiai įgūdę lošime. It needs to be the case that the players would be there would not be a huge skill gap between them. Jeigu akivaizdžiai matosi žmogus šuleris, kuris įpratęs lošti, And if it is easily seen or observed that one player is by far greater in skill than the other, o kitas ten naujokas neįgūdęs, and the other person is just a newbie, tada lošimas bus iškart kvalifikuojamas kaip sunki nuodėmė. then the act of gambling will be qualified as a harsh sin. Tas, kuris dalyvauja lošime ir mato, kad nelygus lošėjai, tuomet jis jau daro sunkią nuodėmę. And if one player participates in a game in which there's such a huge skill difference, then that person is also committing a sin. Trečia, The third condition, kad lošimas būtų lengva nuodėmė, that the act of gambling would be a light sin, reikia, kad būtų lošti susitarta laisvai. It needs to be the case that the players that come to play, they can do that on their own free will. Ką tai reiškia? And what does it mean? Tai reiškia, visi lošėjai turi turėti pilną protą, It means in this case that all the players need to have a full sense. nei vienas nebūtų psichiškai atsilikęs, Not one can be, not a single person should be an idiot. Mentally handicapped. Yeah, mentally handicapped. o taip pat turi turėti visi pilnai laisvą valią. And all the people, the players must have a free will. Tai reiškia, pats niekieno neverčiamas, nei fiziškai, nei psichologiškai, nei kaip kitaip sėsis lošti. This means that the person should not be forced in any way, not in a physical, not in a psychological way, should be forced to play. Those players do that on their own judgment. Jeigu lošime dalyvauja bent vienas turintis nepilną protą, And if during the play at least one
the player is mentally handicapped, arba ne savo norų priverstas lošti, or is playing not because of their own free will. Visiems lošimo organizatoriam ir dalyviam yra sunki nuodėmė. All of the people, even those that organize and the players, commit a harsh sin. Ketvirta. The fourth condition, Kad lošimas būtų kvalifikuojamas kaip lengva nuodėmė, that the act of gambling would be qualified as a light sin. Reikia, kad lošiantieji turėtų teisę, jei reikės atiduoti tai, ką praloš. It needs to be the case that the players that play have to have the amount that they would need to then pay up if they lose. Būtų sunki nuodėmė prieš teisingumą. It would be a harsh sin against justice. Lošti iš to, kas tau nepriklauso. To play from those things that you do not own. To put up things that you do not own. Penkta. The fifth condition. Kad lošimas būtų lengva nuodėmė. That the act of gambling would be a light sin. Reikia, kad lošimas būtų doras. It needs to be moralus. It needs to be the case that the gambling, the playing would be virtuous or unfair and moral. Tiek savo pobūdžiu. And it needs to be virtuous through its type and needs to be virtuous. Tiek laiko. Its time needs to be virtuous. Tiek vietos. Its place needs to be. Tiek asmenų, kurie lošime dalyvauja. And the players also need to fulfill these conditions. Tiek kitokio aplinkybių atžvilgių. And all other circumstances. Ir šešta. And the sixth condition. Kad lošimas būtų kvalifikuojamas kaip lengva nuodėmė reikia. That the act of gambling would be qualified as a light sin. Kad laimėtojui skiriamas atlygis nebūtų didelis. It needs to be the case that the winner should not receive a very high win. Jeigu didelis atlygis, tai jau sunki nuodėmė. If the win is very high, then it is a harsh sin. Didelis atlygis yra koks? What is a high win? Tos šalies vidutinio dienos uždarbio viršimas bus didelis atlygis. A high win is when that win exceeds the average amount of money earned per day in that country. Ir dabar, kalbėdami apie nuosavybės įsigymo būdus, prie lošimo pakalbėkime apie vieną jo atmainą vardu loterija. When we talk about the ways of obtaining property and specifically through gambling, let's talk about one specific branch of this activity. It is the lottery. Suprantama, kad lošti kazino neinam. We understand that we do not go to the casino to play. O dalyvauti loterijai galim ar ne? But can we participate in a lottery? Pavyzdžiui, nusipirkti loterijos bilietą toks nekaltas dalykas, labai daug žmonių. For example, can we buy just a simple lottery ticket? Pagal Dievo įsakymus dalyvauti loterijai irgi nėra leistina. And according to the laws of God, it is not. One should not participate in these things. Loterija visada bus nuodėmė. A lottery will always be a sin. Tik tai dabar yra situacija, kada loterija bus sunki nuodėmė ir yra situacijos, kada loterija bus lengva nuodėmė. But there are situations in which participating in a lottery would be a light sin, and there are situations in which it would be a harsh sin. Kad loterija nebūtų sunki nuodėmė, reikia dviejų sąlygų. That the lottery would not be a harsh sin, it needs to fulfill two conditions. Pirma, kad loterijos bilietų kaina būtų adekvati pažadėtam laimikiui. The first condition says that it needs to be the case that the price of the lottery ticket would be compatible with the win that is probable from that lottery. Taip pat, kad bilietų kaina būtų adekvati vilčiai laimėti.
and that the cost of the ticket, lottery ticket, would be adequate to the probability of winning the lottery. Ir antra, And the second condition, kad būtų vengiama bet kokio sukčiavimo. that it would that cheating would be avoided in all cases. Jeigu loterijai būtų bet kokio sukčiavimo fakto, And if during a lottery there would be an act of cheating present, loterijos organizatoriai privalo sugrąžinti pralaimėjusiems pinigus už bilietą. the organizers of the lottery must repay the people that lost the lottery and bought tickets. Čia va tiek apie nuosavybės įsigijimo būdus, teisėtus ir neteisėtus pakalbėjome. So that's all for the ways of obtaining property through right and wrong ways. Kaip jau žinote, teisėtas įsigijimas nėra vagystė, And as you know, rightful obtaining of property is not a robbery, o neteisėtas yra vagystė. but an unjust way of obtaining property is a robbery. Dabar kalbant apie vagystę, pakalbėkim dar vieną svarbų dalyką. Now, when we talk about stealing, well, let's talk about another important thing, Apie nuosavybės teisės pažeidimus. about breaking the rights of property. Nes kai pažeidžiam kito asmens nuosavybės teisę, mes padarom vagystę. Because when we break the rights of property of another person, we steal, we commit a robbery. Bet ne tik vagystę mes galim pažeisti nuosavybės teisės. But not only through robbery can we break the rights to property. Taigi, būdai, kuriais pažeidžiama nuosavybės teisė, yra 3. There are 3 ways that a person can break the rights of property. Pirma, neteisėtai pasisavinant, kas priklauso kitam. The first one is when we illegally obtain a thing that rightfully belongs to another person. Antra, The second neteisėtai sunaikinant ar sugadinant tai, kas priklauso kitam. when we illegally destroy or harm a thing that belongs to another. Ir trečia, And the third way, kuomet ir neteisėtai pasisavinama ir sunaikinama, sugadinama tai, kas priklauso kitam. when we unrightfully obtain a thing that belongs to the other person and then we destroy it. Kiekvieną iš tų 3 dalykų aptarkim šiek tiek smulkiau. And let's explore deeper all of these 3 ways. Taigi pirma, neteisėtas svetimos nuosavybės pasisavinimas. The first one, the unrightful obtaining of a thing that belongs to another person. Yra 4 svetimos nuosavybės neteisėto pasisavinimo būdai. There are 4 ways of unrightfully obtaining a property that belongs to another person. Pirma, vagystė. The first one is robbery. Antra, plėšimas. The second one is armed robbery. Ir trečias, apgavystė. The third one through deceiving. Ir 4, lupikavimas. And the fourth one through inadequate taxes. Peeling? Usury, through committing usury. Na ir dabar šitos visus 4 būdus aptarkim. And then let's explore all of these 4 ways. Vagystė. Robbery. Vagystė yra slaptai atliekamas neteisėtas svetimos nuosavybės pasisavinimas. A theft is when we secretly steal another person's property. Žinoma, turi būti neteisėtas pasisavinimas.
Obviously this needs to be an unrightful way of obtaining the property. Nes teisėtai, jeigu pasisavinsi, pavyzdžiui, savo priklausantį daiktą iš jį pavogusio, tai nebus anaiptol vagystė. But if we, for example, we can rightfully get the object if that object belongs to us, that property belongs to us, we can then retake it, reclaim it. Nes egzistuoja ir teisėta vagystė. Because there exists a rightful theft, a just theft. Yra du teisėtos vagystės atvejai. There are two cases in which a theft is rightful. Vienas atvejis, kai žmogus yra didžiausiam skurde. One circumstance is when a person is in a very dire situation and has absolutely no way of living. Tokiame, kad jeigu jis nepasinaudotų svetimo nuosavybę, tai turėtų arba mirti badu, arba pakenkti savo sveikatai. And that person is so impoverished that if that person could not use the property of another person, then that person would die or suffer heart diseases. Tada jis turi Dievo duotą prigimtinę teisę. Then that very impoverished person has a right given, a natural right given by God pasiimti svetimo turto, to take another's property, tik tiek, kad nemirtų badu, nei jis, nei jo šeima. but only that amount that would sustain him and his family, or her family. Bet tik iš to žmogaus gali imti, kuris nėra panašiame skurde. But that very impoverished person can take property from other people that are not at the same level of impoverishment as he or she is. Ir kitas teisėtos vagystės atvejis. And another case of rightful theft Kai savininkas, būdamas skolingas, is when an owner being in debt atsisako grąžinti skolą. Refuses to repay that debt. Ir nėra kito teisėto būdo ją atsimti. And there are no other ways of rightfully reclaiming that debt. Tokioje situacijoje And in this case, galima teisėtai pavogti tai, kas tau priklauso, nieko nepaimant viršaus. and in this case, one can rightfully steal that thing that belongs to that person, but no more. You can reclaim the thing, your thing back. Tai va, šie du atvejai Dekalogo įstatymo nevok, 8 nepažeidžia. And so these two cases do not break the 8th commandment. Visais kitais atvejais vagystė yra nuodėmė. And all other cases, theft and stealing is a sin. Vagystės nuodėmės dydis priklauso nuo to, And the greatness of a sin is in relation to the theft's the size of the theft. kokio dydžio žala padaroma, And that size of the theft is described by žmogui, the harm that is made to a person, grupiai žmonių, the harm that is made to a group of people, organizacijai the harm that is made to an organization arba valstybei. or to the state. Jeigu žala didelė, vagystė yra sunki nuodėmė. If that harm made through theft is great, then that sin is harsh. Jeigu žala maža, tada lengva nuodėmė. And if that harm is not great, then the sin is a light sin. Principas elementarus, kuo žala didesnė, tuo nuodėmė didesnė. The principle is very elementary. The greater the harm, the greater the sin. Apskritai sveikas protas sako, kad didelė žala prasideda tada, And common sense suggests that
a great harm starts when kuomet pavagiama tiek, kiek reikia vienam žmogui vienai dienai pragyventi. a great harm starts then when the amount that is stolen is the amount that a person needs to live by. Turint galvoj That day. To live by that day. turint galvoj ne kokio turtuolio dienos pragyvenimo normą. And it is not, in this case, we're not talking about the amount that is needed for a rich person to live by a day, Bet paprasto eilinio žmogaus norma. but just the amount that is needed for a simple commoner. Taigi šventas raštas griežtai pasmerkė vagystę. And so the Holy Scriptures condemn stealing. Ir priskiria ją prie tų nuodėmių, dėl kurių bausmės, jeigu neatlygins vagystės nuostolio, neišvengs. And if a sin is committed in stealing, then punishment is not avoidable. Na, su stambiom vagystėm viskas aišku. When the theft is very great, then everything is easily understandable. Bet ir smulki vagystė vis tiek yra nuodėmė. But even a small theft is also a sin. Jeigu vagiant padaryta nedidelė žala, And if during a theft the harm made is not great, vagystė laikoma maža nuodėmė. then the theft is held as a light sin. Bet yra 3 atvejai, But there are 3 cases, kai ir smulki vagystė yra sunki nuodėmė. even when a light, not a huge theft is a harsh sin. Juos mes ir aptarsim. And we will explore these cases. Pirma, The first case, kada mes esame nusprendę pavogti daug, when we have decided to steal a great amount, bet kad savininkas nuostolio nepastebėtų, but that the owner would not notice the missing things. mes per ilgą laiką vagiame po labai mažai 2 pirštais. We steal small amounts through a very long time. Tada kiekvienas atskiras toks vogimas yra savaime suprantama maža nuodėmė. And in this case, every act of stealing that small amount is a light sin. Bet žmoguje esantis noras ir intencija pavogti daug svetimo turto, But the wish and intention and desire to steal a lot of a great amount of property, sujungta su tom daugeliu mažom vagysčių, mažų vagysčių. and that desire to steal a lot connected with the small actual thefts, Padaro sunkia nuodėmė. concludes to a harsh sin. Antras atvejis. The second case, Kuomet nėra intencijos pavogti daug, when there's no intention to steal a lot, bet dėl nesugebėjimo susilaikyti, but because one cannot hold themselves, vis po truputį pavagiant pasisavinimą daug svetimo turto. and through that, when a person can hold themselves, and through stealing small amounts, they sum up those small amounts of theft sum up to a great amount of property stolen. Nes automatiškai vagiant po truputį, kai tik tai susidaro jau didelė žala žmogui, And because automatically when those steals of small amounts when they finally sum up to a great steal and make harm to that other person, tada ir vagystė persikvalifikuoja į sunkią nuodėmę. then that theft becomes from a light sin to a harsh sin. Taip pat prie to reikėtų dar vieną atvejį paminėti. But in this case, we should also mention another thing. Kada po labai nedaug vagiama ne iš vieno žmogaus, When we steal small amounts not from one person, bet iš daug žmonių.
But when we steal small amounts from a lot of people, ir bendra pavogta suma jau susidaro didelė. and the sum of the small amounts becomes great, Todėl ir vagis čia bus kaltas sunkia nuodėmė. then in this case, when small amounts are stolen from a lot of people, and those small amounts sum up to a great amount, then this sin will become counted as a harsh sin. Tai būna dar vieną pavyzdį galim paimti. And we can take another example. Jeigu kas pardavinėja kokias nors prekes, When somebody is selling some kind of goods, ir pardavinėdamas nuo pirkėjų vis po labai nedaug nusuka. and when that seller constantly gains small amounts by deception from the buyers, Arba sverdamas prekę šiek tiek nedas. or by weighing a good and not giving the full amount that is ordered, Arba grąžą gražindamas. or when giving back change, not the right amount is given back, Po tiek nedaug, kad pirkėjas net nepastebi. and even those amounts that are very meek. Bet per ilgą laiką pardavėjas sukaupia iš to nemažą sumą. But during a long time, from those small acts, the seller then gains a great amount of money. Susidaro nemaža suma svetimo turto. And in this case, from those small thefts, a great amount of property then is obtained. Irgi bus sunki nuodėmė. And then in this case, it would be a harsh sin. Ir trečia, In the third case, kuomet daug asmenų tarp savęs susitarę eina vogti, when a lot of people make a deal between themselves to steal, turto, kuris turi nemažą, didelę vertę. to steal a property that has great value, Po to pavogę į daliną and tarp savęs. and after that theft they divided between themselves, Ir kadangi asmenų daug, išeina po labai nedaug. and because there are a lot of people that participated in that theft, the amount a person receives is not great. Tokiu atveju visiems bus vis tiek sunki nuodėmė. But in this case, everybody would get a harsh sin, do a harsh sin, Kadangi jie visi savo bendra veikla kažkam padarė didelę skriaudą. because they collectively did great harm to another person. Čia tiek apie vagystės, So that's for the theft. dabar apie plėšimus. Now about armed robberies. Plėšimas yra smurtu arba grasinimu panaudoti smurtą, It's a robbery which contains acts of violence during that time. atėmimas iš žmogaus arba žmonių grupės to, kas jiems teisėtai priklauso. And it is by those acts of violence, an armed robbery is when through those acts of violence, property that belongs to other persons is obtained. Plėšimas yra sunkesnė nuodėmė už vagystę. An armed robbery is a harsher sin than a theft, Nes čia ne tik pasisavinimas svetimas turtas, because in this case it's not only that property stolen that belongs to other people, bet dar ir dažnai žmogus sužalojamas, but in these cases it is often that another person gets injured, patiria skausmą, experiences pain, išgąsti, is frightened, pažeminimą. Humiliated. Todėl nėra leistina smurtu arba grasinimu atsimti ne tai, kas teisėtai tau priklauso. And so it is not, one cannot reclaim their property through violence, because other
sins are committed in this way. Net kai nėra kitų galimybių susigrąžinti savo daiktą. Even if there are no other ways of reclaiming one's belongings. Kaip jau minėjau, jeigu negrąžina kažkas mums daikto ir nėra kitų būdų, mes pavogti galim, nebus nuodėmė. As I have said, if we have no other ways but by theft to reclaim what belongs to us. Tačiau plėšimo keliu negalim jo atsimti. We can steal if reclaim or steal from a person the thing that belongs to us, but we cannot reclaim that thing through violence. Nes dar prie to prisideda smurto pavartojimas arba žmogaus gąsdinimas. And because through that acts of violence are committed or a person is frightened, kuris sunkina tą nuodėmę dar. And these circumstances make the sin harsher. Trečia, neteisėta svetimos nuosavybės pasisavinimo forma. And the third way of unrightfully obtaining property yra apgavystė. Is through deception. Yra daugybė įvairiausių apgavystės būdų. There are a lot of ways of deceiving. Dabar išvardinsiu dažniausiai pasitaikančius. Now I will number the most often ones. Pirma. The first one. Kaip parduodant, mainant, naudojamas neteisingas svoris. It is when when selling a good, wrong weights are used. Neteisingi matai. Wrong measures are used. Arba atiduodama ne ta arba ne tokia prekė. Or when a wrong product is given, the one that was not ordered originally. Antra. The second. Kuomet perkant sumokama mažiau negu buvo sutarta. When an item is bought and the buyer pays less than the amount that was foreseen. Arba gudriai mikliai skaičiuojant banknotus nusukė. Or it can happen when the banknotes are calculated very fast. Ar sumoki netikrais pinigais. Or when the payment is done with false money. Trečia. The third way. Kai už savo darbą ar prekę. When for our own good or work. Apgaulės būdu reikalaujama daugiau negu teisėtai priklauso. We gain more than what is rightful for that thing. Ketvirta. And the fourth way. Kai pasinaudojant žmogaus nežinojimu. When we make use of one person's lack of knowledge. Sumokama jam už darbą arba už prekę mažiau negu jinai teisingai verta. And we pay less to that person for their good or for their work than they are really worth. Those things. Penkta. The fifth way. Melagingas bankrotas. A false bankruptcy. Yra apgavystės forma. Is a lied bankruptcy is a form of deception. Šešta. The sixth way. Kuomet apdraustam daiktui tyčiomis padaroma žala. When there's a conscious harm made to an insured object. Kad būtų galima atsiimti draudimą. That we could then reclaim insurance. Septinta. And the seventh. Dokumento klastojimas. It is the forging of documents. Ir aštunta. Eighth. Liudytojų arba teisėjų papirkinėjimas. The witnesses. Buying, well, bribing a judge or a witness, yeah. Apgavystė paprastai būna dažniausiai sunki nuodėmė. And a deception is often a harsh sin.
Nes paprastai apgavystę taiko žmonės dažnai dėl rimtesnės jau turto vertės, ne dėl smulkmenų. Because it is often the case that acts of deception are employed when there are a greater amount of riches concerned. Bet to šita nuodėmė susideda ne tik iš svetimo turto pasisavinimo. And this sin does not only contain the act of obtaining property that belongs to other people. Bet į tai eina dar melavimas, klasta. But in these cases, lies and deception are included. Na ir dar viena forma – lupikavimas. And the other form is usury. Lupikavimas būna, kada būna lupikavimas? When does the act of usury happen? Keturi atvejai, kada lupikavimo nuodėmė vykdoma. There are 4 cases in which the sin of usury is committed. Pirma. The first one. Kai už paskolintus pinigus imama per didelius nuošimčius, procentus. When we lend money to other people and we take a very high interest. Arba ne tik pinigus, arba šiaip paskolintus daiktus įmamas kokios nors didelės palūkanos. And not only by money, but when we lend objects and take a very high interest. Antra. The second one. Kai superkamas būtinos kasdieninės apyvartos ir apyvokos prekės. When everyday goods are all bought out. Superki, kad jų rinkoje nebeliktų. And when you buy all of those everyday need goods, that there would be no more of them in the market. Atsiranda dirbtinė paklausa padidėjusi. Then an artificial need of goods is then created. Ir tada už padidintą kainą gali pardavinėti. And then then you can raise the costs and start selling those things. Tai irgi bus lupikavimo nuodėmė. Then in this case it will also be a sin of usury. Trečia. The third case. Čia, kai aplamai stengiamasi pasipelnyti iš bet kokios žmonių nelaimės ar vargo. It is commonly when one tries to make themselves a profit from other people's suffering. O tokio šaly bada, žmonės duonos neturi, miršta badu. And for example, in some countries there are people that suffer from hunger. Prisipirkau kviečių ar miltų. And then I can buy wheat and flour. Ir vykstu pardavinėti už kosminę kainą. And then I go to that country and start selling those goods for very high costs. Tai žmogaus nelaimės pelnimasis. So this is profiting from suffering and unluck of other people. Ir ketvirta. And the fourth case. Kuomet toros mokymą išpažįstantis žmogus. And when a person that is living by the teachings of Torah skolina savo bendratikiui priklausančiam taip pačiai bendruomeniai. And when that person lends goods, money to another person that is also of the same faith, confession, kad ir už mažus procentus. Even if the interests are low. Tokia veikla irgi uždrausta yra. And such an activity is also forbidden. Paskaitykim pakartotą įstatymą 23 skyrių. Let's read Deuteronomy 23. 19-20. 19:20. Neimk iš savo brolio palūkanų, nei už paskolintus pinigus, nei už javus, nei už kurį nors kitą daiktą. Iš svetimo gali imti, broliui skolink be palūkanų, kad viešpats savo Dievas tave laimintų visuose tavo darbuose žemėje, kuriuose eini paveldėti. You must not charge interest on a loan to your fellow Israelite, whether on money, food, or anything else that has been loaned with interest. You may lend with interest to a foreigner, but not to your fellow Israelite. If you keep this command, the Lord your God will bless you in all your undertaking in the land you are about to enter to possess. Lupikavimas laikomas viena pikčiausių nuodėmių.
The act of ushery is held as one of the most evil sins. 99,99% 99.99%. jis visada bus sunki nuodėmė. This act will be a harsh sin. Kodėl? And why is that? Pirma, First, lupikavimu paprastai padaroma didelė žala. by ushery, a great harm is made. Antra, jinai ne tik, kad yra Ushery, nesuprasti, sakyk, usury. User? Nuo žodžio use. And the act of ushery, ushery is obtaining property from other people through things like interest or in ways that profit from others by using their by using others people suffering and such things. This is the act of ushery. Explained a little bit. ir antra, tai ne tik artimo meilės trūkumas. And the second thing is that when an act of ushery is committed, it is not only the case that there's no love for another person or respect to another person. Tai galima sakyti tiesiog elementaraus žmogiškumo stoka. And we can even say that it is even and the person that commits ushery or usury lacks elementary humanity. Tai kietaširdiškumo ir žiaurumo forma. See, these the acts of ushery are forms of very rough and evil behavior. Biblijai lupikavimas dažnai griežtai pasmerktas. And the acts of ushery or usury in the Bible is forbidden. Patarlių knygos galim pasižiūrėti 28 skyrių 8 eilutę. We can see Proverbs 28:8. Ten sako, kas krauna turtus nuošimčiais ir palūkanomis, kaupia jos tam, kas pasigaili vargšo. The one who increases his wealth by increasing interest gathers it for someone who is gracious to the needy. Galima dar paskaityti būtų Ezechielio 18 skyrių, nuo 5 iki 13 eilutės. Ezekiel 18, Nuo 5 iki 13. and from 5 to 13. Jei žmogus yra teisus ir daro, kas teisinga ir teisėta, nevalgo aukštumose, negarbina Izraelio stabų, neišniekina artimą žmonos, nesertina prie moters jos mėnesinių metu, nė vieno neskriaudžia, skolininkų užstatą grąžina, neapiplėšia, išalkusi pamaitina nugą aprenkia, ir dabar 8 eilutė akcentas. Neskolina už nuošimčius ir nereikalauja grąžinti su priedu, nedaro neteisybės teisingai elgesi. Matot, neskolina už nuošimčius ir nereikalauja grąžinti su priedu, laikosi mano nuostatų, vykdo mano sprendimus, toks yra teisus, jis tikrai bus gyvas. Jeigu jam gimsta plėšikas sūnus, praryjantis kraują, kuris daro šios dalykus, valgo aukštumose, išniekina artimą žmoną, skriaudžia vargšą ir beturtį, plėšikauja, negrąžina užstato, garbina stabus, daro bjaurius dalykus, ir dabar 13 eilutė vėl akcentas, skolina už nuošimčius, reikalauja daugiau negu davė, argi toks turėtų likti gyvas? Ne, jis neliks gyvas. Kas taip elgiasi, mirs. Jo kraujas kris ant jo. Suppose a man is righteous. He practices what is just and right, does not eat pagan sacrifices on the mountains or pray to the idols of the house of Israel, does not defile his neighbor's wife, does not have sexual relations with a woman during her period, does not oppress anyone but gives the debtor back whatever was given in pledge, does not commit robbery but gives his bread to the hungry and clothes to the naked, and does not engage in usury or charge interest. But refrains from wrongdoing, promotes true justice between men, and follows my statutes and observes my regulations by carrying them out.
That man is righteous. He will certainly live, declares the sovereign Lord. Suppose such a man has a violent son who sheds blood and does any of these things mentioned previously, though the father did not do any of them. He eats pagan sacrifices on the mountains, defiles his neighbor's wife, oppresses the poor and the needy, commits robbery, does not give back what was given in pledge, prays to idols, performs abominable acts, and engage in usury and charges interest. Will he live? He will not, because he has done all these abominable deeds. He will certainly die. He will bear the responsibility for his own death. Gerai, tada šiandien mes tiek padarysim, čia tema gana sunki, teisinė. So that's enough for the day. This is a topic on law. Ir tada gal kas turi klausimų, ar kažkokių pamastymų, ar iš šitos, ar iš kokios nors kitos temos, ir mes tada galėsim tada laisvai padiskutuoti.